Karoliu, šiandien pralaimėjote 2-6. Kaip varžovas, ar kažko nustebino ir ar buvo galima sužaisti geriau? Sužaisti galima, aišku, visada geriau, bet varžovas nenustebino, žinom, ko laukti, žinom, kad pusė komandos sudaro rinktinės nariai, pusė legionieriai ganėtinai pajėgus, tai to ir tikėjomės, sunkių ir kovingų varžybų. Pirmajame rate 0-9 pralaimėjote, dabar 2-6 pažanga padaryta ir tai, kad komanda dabar per paskutinius 6 mačius laimėjo 5 susitikimus, neskaitant šio, turbūt galima teikti, kad yra nebloga sportinė forma. Galima sakyti ir taip, kad nebloga sportinė forma, plus visi galų galę susigrojom, kas pasijungė iš lauko, kas pasveiko po traumų, po ligų, tai jo, sakykime taip, forma kol kas nebloga. O pats irgi neseniai susižavėjai ir susidomėjai salės futbolo, galbūt trumpai, kodėl čia atsidūrė šioje komandoje ir kas paskatino būtent žaisti salės futbolą, nes jeigu neklystų, turbūt pirmas sezonas? A lygoje pirmas sezonas, prieš tai teko kolegijai kažkada, kai mokiausi padėti salėje, tai turbūt nuo kolegijos susidomėjau, kolegija paskatino žaisti salės futbolą, o čia tai Arsenijaus Buinickio dėka. Sulaukiu kvietimo prisijungti prie Mažeikių komandos, tai aš iškart ir sutikau.